Visų pirma, nusprendėm vietoj komandinio dovanų keitimosi nudžiuginti kažkokį vaikutį. Ir tada treneris pasiūlė, kad yra būtent toks Rimanto Kaukėno fondas. Buvome kažkiek girdėję, tada pradėjome plačiau domėtis ir išsirinkome Deimantą tiesiog. Na, pagalvojom, kad čia vis tiek tokia gaunasi kaip kalėdinė akcija tokia kalėdinių dovanų ir nusprendėm, kad pabūsim nykštukais ir atnešim kalėdų senelio dovaną. Mašina. Man atrodo, senelis išgirdo ir atnešė tą tokią mašiną, su kuria galėsi važinėti. Nešu keturračių. Keturračių. Kai pamatėm iš tikrųjų, kaip jisai nudžiugo, kaip pamatė dovaną, tai super, visas tas laukimas, visas džiaugsmas, super tiesiog. Hop trans! Sirena! Emocijų daug, žinau, kad kai vaikui smagu, tai žinau, tai ir mums kaip smagu. Mes sakau, džiaugiamės su kiekviena diena, kad mes sulaukėm dienos, kad mes sulaukėm vakarą. O vaikui geros emocijos visada, žinot patys, kad prie visokių tokių negerų ligų, kurias mes turim. Tai yra vienas kaip vaistas. Ir tikrai aš sakau, žiūriu ir neatsistebiu, kaip jam smagu, man irgi labai smagu. Mes esam labai visiem jums dėkingi už tai, kad jūs galit išpildyti bent kurias vaikų svajones. Sakau, aš tikrai negaliu nieko pasakyti pas mane. Tiek daug visko šiandien.